patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras šilumos siurbliais. Labą dieną, gerbiamas Vaidai. Labą dieną, gerbiamas, pasveikęs Algi. Nu, aš dar besveikstas ir kas nuo karto mano kosulys pertrauks, tai labai atsiprašau visų, ačiū visiems užėmimą ir klausom tavęs įdėmiai. Pasikėsinimas į Trumpą, taip netikėtai nutiko, aišku, po mūsų laidos. Taip. Nelabai daug matyti, kai yra ką pasakoti, vien jau todėl, kad nu, neišvengiamai toks įvykis, kai nutinka, tai iš karto sąmokslo teorijos į kairį dešinę. Daug emocijų, bet viso to pasekmė labai akivaizdu yra ta, kad, nu, bet to, kad nepavyko, aišku, čia kas galėjo įvykti, kas būtų buvę, jeigu būtų pavykę, nu, jeigu būtų pakreipęs galvą šiek tiek į šoną ir tada, vat, kas tada. Tai mes tas yra, kad jūs pakreipė į šoną. Mes tada niekada nesužinosime šito dalyko, bet iš karto netgi tai, kas turėjo įvykti ir kas dabar vyksta, tas Respublikonų kongresas, suvažiavimas, nu, iš karto dėlis būstas, akivaizdžiai, visai Trumpo stovyklai ir visi, kas dar prieš tai kritikavo ir kas galbūt planavo jau nebekritikuoti, vis tiek turėjo stoti į sceną, žengti, viskas suplanuota buvo, Nikki Haley, DeSantis ateina. Aš nesu jokių būdų politologas, nenoriu lysti tuos rinkimus, bet tai, kaip atrodo iš šalies, kai visi stoja, nėra kur dėtis ir visi stoja už Trumpo, ir tu matai, ką tu nori matyti, į ką tu atkreipsi dėmesį, apie ką tu kalbėsi, kur dėsi akcentus, ten tavo naratyvas ir pakryps. Tai aš nenoriu, kad naratyvai čia kažkur tai kryptų vieną ir kitą pusę, nes man nėra jokio tikslai kreipti vieną ar kitą pusę, bet vat, kas yra akivaizdu, kad tas suvienimas, ar jisai tikras, ar jisai dirbtinis, ar jisai iš reikalo kilęs ir kad vat, mes stojame ant bangos, akivaizdu, kad ta banga yra, ir labai gerai sutampa jisai su atvirkštinė banga, tai yra banga žemyn Baideno, kur matosi, kad tiesiog žmogus nelabai tikrai gali, ir kiekvienu savo pasirodymu tai įrodinėja. Mhm. Nepailsta įrodinėti, taip. Niekada taip nebuvo, bet štai ir vėl Bidenas vis kažką tai tokio padaro. Ir jeigu anksčiau buvo įprasta, kad Trumpas nusišneka, tai dabar taip tokia, na, daugiau mes iš jo netgi iš Trumpo mažiau girdime to nusišnekėjimo. Ar čia vėlgi komanda sužaidžia taip, kad tu leisk tam susideginti ir pats tiesiog savo talking pointus varyk. Bet visa Respublikonų partija dabar susivienys aplink, nu, okay, vieną žmogų, bet tikslas yra labai aiškus, nes jeigu tu susitelki, tu laimi. Labai dėlį tikimybę taip, kad laimės, aš čia nesiryšiu prognozuoti, ir tai tikrai laimės, ar čia padėjo tas pasikėsinimas, galbūt tikėtina, kad padėjo, pamatysim, gal kažkiek tai išsisklaidys. Bet akivaizdu, kad tas susitelkimas pas juos yra ir reikia ruoštis iš esmės tam, kam buvo galima ruoštis, kam labai didelį tikimybę buvo, bet dabar dar didesnė tikimybė, tai yra Trumpo administracija. Nu, jai. Kaip jinai atrodys, buvo daug prirašyta straipsnių, kaip viskas bus baisu, ir daug pagristų šitų yra teiginių, kad jinai bus kitokia negu praėjusi administracija, kad vis atitrūksa nuo grandinės, nebėra suaugusių kambarėje, yra daug subinlaižių, yra daug bepročių, kurie nori savo idėjas įgyvendinti. Ir visus šitos naratyvus tarsi patvirtina kiekvienas žingsnis, kas eina po to. Pasižiūrim, kas dabar tam kongrese yra tribūnoje, šalia Trumpo yra tos beprotas Marjorie Taylor Greene, yra galų gale rusų agentų praktiškai laikomas Manafortas, kuris lobistas, kur patarinėja įvairiausiam diktatoriam, ir Trumpo kompanija, aišku, 16 metais. Yra daug visokių kitokių proputiniškų, atvirai proputiniškų, prorusiškų, vienai per kitaip veikėjų. Ir daug tokių impulsių vertinimų ritasi ant to paties, ką jis pasirinko viceprezidentu. Ir čia daugiau aš sustosiu ties tuo, ką jis pasirinko. J.D. Vance. Kas čia per žmogus? Okay, viceprezidentų pasirinkti dar nelaimėjus rinkimų, tai reiškia, kad jisai taps viceprezidentu, bet jeigu jisai pagal visą tą trajektoriją Trumpas laimi prezidento rinkimus, šitas žmogus tampa ne šiaip viceprezidentu, ne šiaip antru žmogumi jungtinėse valstijose po Trumpo. Jisai, jeigu taip atvertinant tai, kas nukotė praėjusią savaitę, tenka per šūvio atstumą nuo Trumpo arba, na, per Trumpo pamėgto užnuodyto, tarkime, arba tiesiog užstrigusio, prarūgusio Big Mac'o
nurimą ar nenurimą, užspringimą per, nu, iki prezidento bosto. Ir toks žmogus gali tapti prezidentu, bet kokiu atveju, jeigu jam pavyksta viceprezidentavimas, jeigu Trumpui nieko nenutinko, jisai vis dėlto irgi yra pakankamai senas, nes daug mes matome, kaip Bidenas nusišneka ir nebepajėgia, tai lygiai taip pat Trumpas irgi yra senas ir jisai gali lygiai taip pat nusišnekėti, bet to, kad jisai nusišneka pakankamai dažnai, bet nu, vis tiek gali jį tam paveikti, būnant pareigose artimiausius, tarkime, 4 metus. Visko gali būti ir daugiau pareigų perima šitas žmogus. J.D. Vance. Tai kas jis per žmogus, nes irgi skamba labai įdomiai šiaip jau, J.D., nu, visi sako J.D., James David Vance, originaliai gimęs J.D. Bowmanas, pasikeitė pavardę, sutrumpino vardą iki J.D. Kai jisai buvo marinas, jisai tarnavo jūrų pėstininkų korpuse, nu, tai pagal tą jūros Marine Corps. Jis, aišku, ten buvo PAO, tai yra Public Affairs Officer, tai bet tarnavo ir Irake. Ten jisai dar pasirašinėjo kitą pavardę Hamelio, bet vienas šitas dalykas, kad žmonės jau su tarnybos Irake, Afganistane patirtimi eina į kongresą, nėra jokio naujieno, aišku, bet kad eina žmonės vat, į tokius postus ir priima sprendimus ir atsineša tą bagažą, atsineša tą pagiežą, atsineša visą tą... Visa ta krūvė, kuri gali paversti politiniais taškais, yra didelis dalykas. Tai, ko Trumpas neturėjo, tai, ko Bidenas neturėjo, nepasino, kad jo sūnus irgi, nu, buvęs, tarsi, ne buvęs sūnus, bet mirė tas sūnus, buvo Bidenas, kuris irgi tarnavo Irake, bet jisai nuo vėžio mirė 2015 metais ar panašiai. Tai, kai to irgi buvo beje laikomas įpėdiniu tam tikru, nu, jisai galėjo eiti į gubernatorius, jo politinė karjera buvo paaišyma, bet ten jau buvo aišku su lyga, kad niekur nenueis toli. Bet ateina toksai žmogus, kuris viena vertus taip turi tarnybos patirties, tai iš karto gali užsidėti pliusą veteranų gretose, ne tiek automatiškai, kad vienas to, kad jisai tarnavęs, bet dėl to, ką jisai išneka, kaip jisai išneka, kaip jisai gali tai ištvistinti, čia yra labai svarbu. Bet pirmiausia, kaip tai mum atrodo? Mum atrodo, pirmiausia, tai mes žiūrime jo pasisakymus, dabar visa ta isterija, kuri kilo dėl šito dyvenso, per visą pastarą savaitę jinai nenutrūksta maina, kad jisai iš esmės yra, jeigu taip žiūrime iš savo artimiausios stovyklos pusės, yra vatnikas, absoliutus vatnikas, taip yra teigiama. Mhm. Kodėl? Nes jisai atkartoja Kremliaus propagandą, nes jisai yra pasakęs, kad atvirai pasakęs į eterį, kad jam nerūpi, kas nutiks Ukrainai, I don't really care what happens to Ukraine, honestly. Taip ir sakė, ir kad galiausiai viskas pasibaigs paliaubomis, nu, ir visi meta rankas į griebęs už galvų ir sako, čia yra, nu, čia yra visiškas Putino projektas. Kaip tai įvertinti, ar tai gali būti vien dėl to, kad žmogus nu, kvaksi ir krypuoja kaip antis, ar jisai yra antis, labai gali būti taip, kai, nu, kai tu atkartoji tokius dalykus ir nu, tau geriau to nedaryti, jeigu tu gali to nedaryti, geriau to nedaryk, nes kam, ką tau tai duoda, ką tau tai keičia. Atrodytų taip, ar ne? Ir jeigu tu tai darai, vadinasi, nu, tu toks ir esi. Aš sakyčiau taip, nebūtinai, nes reikia prisiminti, kam jisai išneka. Pirmiausia, išneka Amerikos rinkėjams, konkrečiai kaip senatorius išneko Ohio rinkėjams. Kas tai per žmogus, tai yra kilęs iš tos, ir jis labai stipriai tai akcentuoja, iš tos nu, paprastos darbininkų klasės, jo ten sunki vaikystė, šeimoj problemos su alkoholiu, taip toliau ir panašiai, ir jisai iškilo, nepaisant visko, praėjo visus mokslus, iki politikos aukštumų iškilo. Ir dabar jisai eina, vat, kaip tik šiandien dar peržiūrėjau jo naujausią tą kalbą Milwaukee'je, jis labai stipriai akcentuoja ir šeimos ryšį, ir ryšį su to darbininkų klasė, tai iš esmės visais tais rinkėjais, kurie dabar sudaro pagrindinę Respublikonų partijos nu, tą masę, didžiąją dalį. Tai yra ne tie išsilavinę Respublikonai, būtent tas, tai, ką mes vadiname runkeliais, tai, ką jisai pats atvirai pašaipiai netgi ir vadina hillbillies, nes jisai taip save tokiu vadina, tai čia tu išnaudoji priešo dažus, kuriais tave tepa, priešais priešą, priešais varžovus. Ir tu tuo mojuoji kaip vėliava išėjai didžiuodamasis ir sutelkia aplink save tuos gilbilius, nes jie yra rinkėjai, jie yra tavo rinkėjai, jie tavo atneš tikėtiną pergalę. Tu tikėsi to, ir jeigu tavo rinkėjai yra tokie, tai tu jiem kalbi tai, ką jie nori girdėti, o ne tai, kad galbūt tu galvoji. Ir čia yra labai svarbu. Kitas dalykas svarbu, iš karto visiškai nesiknai išeina Ilono Masko ir jo Hebros parama. Mhm. Ilonas Maskas įneša 45 milijonus dolerių.
konvencijai kalba tokie iš tikrųjų Kremliaus propaganda atkartojantis ir daug klausimų kilo per pasaruosius keltą metų, kodėl taip šneka. Davidas Saksas, pavyzdžiui, verslininkas, investuotojas ir kalba šitoj kongrese respublikonų, sako, kad čia ne Putinas sukėlė karą, o Bidenas sukėlė karą iš esmės. Jisai leido, jisai išprovokavo Rusijai įsiveržti Ukrainoje panašiai. Nu, visus šitos naratyvus, kurie arba tiesiogiai platinami to paties Kremliaus arba apie jo klapčiukų, atkartoja, įgarsina ir mums tai turėtų kelti labai dėlį nerimą, taip pat kritikai sako. Mums tai atrodytų, turėtų atrodyti labai baisu. Ilonas Muskas leidžia tokiems veikėjams, tam pačiam Saksui, tam pačiam G.D. Vance'ui ir visiems kitiems mažesnio kalibro, ir Marjorie Green Taylor, ir visiems kitiems, tam pačiam Trumpui galgo reikštis Twitter'yje, tai vėlgi duoda platformą. Įgarsi, nepaisant to, kad nebūtinai socialiniai tinklai padeda laimėti rinkimus, ypač respublikonams, kuriem reikia tiesiog gyvai ateiti į mitingą ir pakalbėti. Bet tai padeda, prisideda ir visiškai neatsitiktinai, man atrodo, Elono Musko vaidmuo čia nais yra, turint omeny, kaip mes jį vėlgi pristatome iš esmės pastaraisiais metais, kai jisai nuo Ukrainos remėjo, kai jisai sakė, aš esu Ukrainos remėjas, man labai patinka Ukraina, prieš Rusiją čia kariavo ir taip toliau, jisai nusirėta viešoje erdvėje Ukrainos remėjų akise iki vėlgi totalaus vatniko, iki tokio žmogaus, kuris platina Kremliaus propagandą ir visus Kremliaus kritikus. Jisai iš esmės juos dusina, dukina ir kitaip žemina arba jų kuriamą turinį sugeba dar ir tam pačiam Twitter'yje kaip kinuos pažymėti arba neleisti pamatyti didesnai auditorijai. Tai vėlgi tarsi turėtų būti įrodymas, kad Elonas Muskas yra proputiniškas arba galbūt ten Kremlius prieš jį turi kokio nors priemonių poveikio ar panašiai. Man atrodo, kad čia viskas yra gerokai paprasčiau. Mm-hmm. Man atrodo, kad čia yra elementariai business as usual, tai yra tiesiog verslo įtaka, verslo interesai, to paties Elono Musko, tų pačių investuotojų, jie gali užsidėti tą pačią vienokią ar kitokią kaukę, ją nusimesti kaip patogu, užsidėti Ukrainos remėjo vien kaukę, bet jų esmė yra, nu, aš suprantu, kad čia skamba kaip kažkokio tai komunisto, bet jų esmė yra pelnas ir be kokiamis priemonės tai pasiekti ir nesiskaitant su jokiu įvaizdžiu, nes šiandien koks yra tavo įvaizdis visiškai nesvarbu, koks jis bus rytoj, bus daug svarbiau. Ir tu gali tai pasiekti bet kokiamis priemonėmis, kokias tu taikai. Ar tai būtų propaganda elementari, ar propagandos atkartojimas, ar tai būtų bet koks melavimas. Svarbiausia, kad tu prasisuki. Ir svarbiausia, kad tu tuos pinigus investuodamas, kaip Elonas Muskas, 10 milijonų meti į Trumpo kampaniją, matydamas, kad Bideno kampanija trūksta pinigų ir tenai remėjai galvoja, ar mums čia pasišalinti, ar mums čia verta dar kažką tai kišti. Turint omeny, kad žmogus nesitraukia ir tiesiog didelių abejonių kyla. Tai rinkimuose labai, Amerikos rinkimuose labai daug ką lemia pinigai, reklamos, kurios sukasi, superpekai ir visa kita, vėlgi, aš nenoriu tenai slysti, čia žmonės, kurie išmano, kurie dirba su to daug metų, gali apie tai daug papasakoti. Man tiesiog teko matyti tai gyvai, bet čia buvo seniai, 2012 metais, kai Amerikoje vat, savaitę laiko iki rinkimų naktį ir po rinkimų teko gyvai tenai būti, stebėti rinkimus Bostone ir apylinkėse, kaip tuo metu Mitas Romnis pralaimėjo, į visą tą mastą pamatyti, kaip veikia ta sistema, yra pakankamai įspūdinga. Tai palyginant su Lietuvos rinkimis, absoliutus totalus kaimas, visiškas. Ir aš sakau, tai ne to, kad norėdamas pažemėti, kad čia vat, mūsų tokia situacija yra ir objektyvių labai daug priežasčių, kodėl taip yra. Bet tiesiog, kaip pamatai savo akimis, kaip visą tai vyksta tenai ir kokius klausimus nagrinėja, kaip viskas sukasi, kiek žmonių ties tuo dirba ir tas ties tuo yra daugybė įvairių klausimų. Ir kaip priešas dirba, ir kaip vis, dar visą tai pasikeitė per 12 metų, tai nu, tiesiog šviesmečiai yra. Ir šitame visame labai didelį vaidmenį, aišku, vaidina dideli pinigai. Kad didelis pinigus turi didelį pranašumą, dabar kai vaizdu, kad Trumpas ir jo komanda turi didelį pranašumą. Ir kai jisai metai viceprezidentą, daug pinigų, nu, jisai metai visą kampaniją, bet jisai metai investuoja ir viceprezidentą, nes kaip tik vat, po jo iš karto šitas išeina. Tai, aišku, ir pasikeisinimo po Trumpo, tai po formali priežastis, kur žmogus sako, kad aš niekada nemėsiu nei vienai, nei kitai kampanijai, staiga paskui apsigalvoju metą pinigus. Mhm.
Tai man atrodo, kad čia yra vėlgi investicija. Kokia ta investicija, tai yra matyt kontraktai ateities. Jeigu tu išrinkamas prezidentu, jeigu Vensas išeina viceprezidentu, tai tu tada gali ateiti į Baltosius rūmus su, na, nebūtinai čekiu, taip paprastai kalbant, bet su kažkokiais tai lūkesčiais, kur tu gali tikėtis iš tokios administracijos, o Trumpo administracija, kur labai aiškiai ir tada, ir dabar kaip kandidato, o ne administracija kaip kandidatas, ir tas pats Vensas labai aiškiai komunikuoja, kad iš esmės, žiūrėkite, mes esame draudimo brokeriai, kurie jums siūlome draudimą. Saugumo draudimą, kaip vat, Taivano atveju, irgi išeina tas pasakymas, kad Taivanas nepakankamai finansuoja savo gynybą, ir kodėl mes, kaip klausimas iškyla, kodėl mes turėtumėm ginti Taivaną, tai mes iš esmės esame draudikai. Tai su tokiais lūkesčiais ir Ilonas Muskas ir jo chebra labai, man atrodo, logiškai žiūri į ateitį, į ateities kontraktus, o tie ateities kontraktai gali būti labai natūralūs, kai Trumpo administracijai reikės ar simbolinių kažkokių tai pergalių, arba realių pergalių, arba per brūkšnelį kažkur esančių pergalių. Na, pavyzdžiui, įsilaipinimas Mėnulyje arba misijos į Marsą ir Elono Musko SpaceX užsitikrina tolimesnius kontraktus. Dabar tie kontraktai yra su Artemis misija į Mėnulį grįžimą. Jie yra, egzistuoja, bet SpaceX vėluoja. Grįžimas į Mėnulį atidėtas iki 26 metų geriausiu atveju. Muskas žinomas, kaip ir Trumpas, kad jie mėgsta rizikuoti ir su ta rizika gali ateiti daug įvairių tokių atsprendimų pušinančių. Duokime pinigų ir jūs tai padarysite. Aš nežinau, kiek tai yra tiesa šitą teoriją. Pažiūrėsim, pamatysim, jeigu ypač Trumpą išrinks. Bet grįžtam prie to paties Venso, tai kaip viceprezidentas, jisai vėlgi nebūtinai, nes jisai irgi buvo labai stipriai remiamas to paties Elono Musko Twitter'e, nepaisant visų reportinimų ir tų vadinamų community notes, kur jisai išneka netiesą, kalbėdamas apie Ukrainą. Aš kažkada net laikęs dar senokai, dar nežinant, kad jis taps viceprezidento wannabe, aš jam irgi kažką Twitter'e nesusilaikęs, nors seniai tą praktiką jau palikau taip. Už nugaros, bet kažką... Kur jau žinai, kad jo komanda ten rašo, jisai ten nieko. Jo, bet aš tik prašau kažką šlikštaus ir taiklaus. Tai va. Tai va, didžiuokis, nu to esi mėgtanylis, dabar, sakys, teroristas, plikas šitas, neleidžia. Taip. Tai va, tai jisai gali būti kaip statytinis arba favoritas Trumpo chebros, turime nįvencą. Nes viceprezidentas iš tikrųjų labai daug ką lemia Amerikoje, labai daug ką valdo, labai daug svarbių sprendimų priima. Taip prezidentas gali pasirašyti, taip gali prezidentas viziją nubrėžti, krypti ir galiausiai jos žodis yra lemiamas, bet viceprezidentas gali eiti ir patvarkyti kongresą, ypač jeigu respublikonai yra, ypač tie respublikonai, kurie, nu, tai tokie aršyje yra. Jis vadinant aršiuoju respublikonu, tuo, kuris toks proputiniškas respublikonas iš tų naujųjų, kurie atstovauja tam kaimui. Bet be viso to, jisai dar yra ir nepatyręs, daugelio nežinomas. Dabar jisai mums matomas, daug kas klausia, kas tas Vensas, plačioje Amerikoje, kas tas Vensas, tai taip, jisai internete žinomas, taip, jisai Ohio žinomas, bet plačiau Amerikos mastu jis nebūtinai žinomas. Tai, kad jisai sako, kad jis atstovaus tai darbininkų klasiai, tiem paprastiem amerikiečiam, kuriuos užkniso visi emigrantai, kuriuos užkniso Kinijos verslas, kuriuos užkniso ne tik, kad Kinijos verslas, bet tai, kad keliasi verslas į Kiniją ir amerikiečiai nieko negali pagaminti. Tai dar nereiškia, kad nu, taip ir bus, aišku, bet jisai bent jau bandys pavaizduoti, įrodyti, kad va, čia yra va, mūsų pasiekimai. Jeigu, aišku, jisai išrenkamas. Ir tai yra jo dabartinis toksai stuburas ir pamatas viso jo no, rinkimų kampanijos, ten, kur jisai, ką jisai žada padaryti, tiek jisai gali. Bet būdamas nežinomas, nepatyręs, jisai sudurs su dviem dėlėm problemom dėl to, kad dėl to nepatyrimo ir didelių ambicijų jisai turės balansuoti tarp lojalumo, visiško lojalumo, jisai tas yra lojalusis Trumpo, nepaisant to, kad jisai keičia nuomonę, labai dažnai keičia nuomonę, mes matėm, visi dabar girdėjom šią savaitę, kad jisai Trumpa yra viešai iškonveikęs, išvadinęs idiotų, palyginęs su Hitleriu ir panašiai, tai paliausiai gali labai lengvai iš tų žodžių sužodėti. Ir čia tas naujosios politikos yra bruožas, kai tu, nesvarbu, ką tu pasakėjai vakar, svarbu, kas yra šiandien ir dabar prieš kameras. Vakar buvo vakar, žiūrėkit, kalbėkime dabar apie dabar. Ir tavo fanai tave parems. Mes šitą žinome nuo Pakso laikų, galbūt nuo dar anksčiau, bet tas yra dabartinė Amerikos realybė ir naujienų cikle.
niekas neatsimins, kad ne tik, kad niekas neatsimins, niekam nerūpės, kad Vensas kalbėjo apie Trumpą kaip apie idiotą, galbūt užkuliusiais lygiai taip pat apie jį iki šiol kalba, bet štai išeina į sceną, jie skibia rankomis, rodo kumščius, viskas, tai yra tvirta komanda ir tai yra rinkėjų, tai yra svarbiausia. Jiems svarbiausia yra, kad juos išrinktų. Ir išrinktų, jeigu jisai nepatyręs, ambicingas, niekam nežinomas, tampa labiau patyręs, labiau žinomas ir ambicijų nepraranda. Ir jeigu jisai nesusimauna, tai jisai gali būti puikus projektas artimiausių 12 metų. Dabar kaip viceprezidentas ir paskui, kodėlgi jo neiškėlus į prezidento posą, nes Trumpas galbūt tiek jau netems. O gal tems, nu, niekas nepasakys. Tai dėl to, kad jisai keičia nuomonės teiginius, tai aišku ir apie daugelį tą respublikonų galima pasakyti. Vat vėlgi po šito pasikesinimo visi eina į sceną ir tą patį Nikki Haley sako, aš balsuoju už Trumpą taškas ir pasirinkimas mūsų geriausias yra Trumpas. Nepas to, ką jinai sakė prieš tai debatose ir DeSantisas eina, visi eina stoja už nugaros. Tai šitas nuomonių keitimas iš esmės nieko nesako, svarbiau daug yra jo tikrosios pažiūros, tai, ką jisai yra daugiau kalbėjęs, bet to soundbite, kurių mes dabar prisiklausom, prisižiūrėjome apie, kartuojant tą visukant klipą apie Ukrainą, kaip jisai, kaip jam nerūpia Ukraina, jisai nėra durnas. Čia yra labai svarbu. Kai ir kaip vertintum Pensą, kad jisai vis dėlto liko ištikimas Respublikai, nu, jungtinėms valstijams per sausio šeštosios riaušės, kad jisai, nu, iš esmės pasibaisėjo tuo, kur Trumpas veda šalį, jisai buvo vienas iš tų kertinių saugiklių, kuris neleido valstybei panirti ten kažkokį tai, kažką baisiau, ar tiek link į Tvaną, jo, ar ten pilietinį karvos. Tai Pensas vis dėlto, nu, jis nebuvo pats aštriausias peilis talčiui. Taip, jeigu atvirai. J.D. Vensas, galbūt jisai sudaro įspūdį tokį, kalbėdamas savo šitiem hillbilly rinkėjams, kad jisai yra iš tikrųjų toks vat, paprastutis. Bet jis tikrai nėra durnas. Iš to, ką jisai yra rašęs, tai kiek teko skaityti, tai, ką jisai yra kalbėjęs ir ką jisai kalba, tai viskas atrodo logiška ir su... Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.